pamačius toks truputėlį nustebimas, nes ne visai aišku, kas ir kaip. Šis skelbimas, jis gal yra mažiau sėkmingas kaip atrankos skelbimas, bet ko gero sėkmingas kaip viešųjų ryšių akcija, kuri sukėlė nemažai šurmulio, tokio gal net ir susipriešinimo, kažkokio ir neigiamų ir teigiamų emocijų, tokia sukūrė intrigą, kas skatina pasidomėti toliau giliau. Bet kokiu atveju tai yra į ateitį žvelgiant, na, patikimas darbdavys, ta prasme, kad tu tą darbą turėsi ir jeigu tu įsiliesi tą komandą ir dar tikėsi tuo, ką tu darai ir matai, kad pakeliui, kad drauge dirbant ir skiriant jėgas, miestas gražėja, įvyksta daug pokyčių, teigiamų pokyčių, tai, sakyčiau, vien tik tai pliusai. Na, o kalbant apskritai apie skelbimą, na, tai pirmiausia, jį reikia perskaityti, turbūt susipažinsiu ir suprast, nes turim daug tokių atvejų, kada žmogus siunčia neįsigilinęs, kur siunčia, neatsimena, kur siuntė. Vėlgi yra labai svarbu pasižiūrėti, kaip tavo CV atsispindi skelbime išdėstyti reikalavimai ir pats darbo pobūdis. Ar yra sąsajų, ar tai yra kardinaliai priešingi dalykai. Vertinti tuos kandidatus, kurie galbūt buvo pikti, kaip tai neigiamai sureagavo į šitą skelbimą, irgi savotiškai galima. Tai reiškia, būt trūksta tolerancijos, platesnio požiūrio, ar ne, į vieną ar kitą klausimą, kur tam tikrose srityse, na, tos savybės iš tikrųjų yra reikalingos.